sodra 2021 metų pradžioje į antros pakopos pensijų kaupimą įtrauks daugiau nei 30 tūkstančių naujų gyventojų. Sodros komunikacijos skyriaus vedėjas Saulius Jermalis atskleidė, jog pranešimų sulauks tris pagrindinės sąlygas atitinkantys žmonės. Tai yra tie žmonės, kurie anksčiau pensijų kaupime apskritai nedalyvavo ir niekada iš jos neišėjo, netisakė dalyvauti, nesustabdė kaupimo, bet tie, kurie niekada joje iki šiol nebuvo, kurie yra jaunesni negu 40 metų amžiaus. Na ir trečia sąlyga yra, kad sausio antrą dieną jie turėjo būti dirbantys ar vykdantys savarankišką veiklą. Lietuvos gyventojai turės galimybę pasirinkti ir nori tapti antros pakopos pensijų kaupimo dalyviais. Pirmas pasirinkimas yra, kad gyventojas gali nelaukti to įtraukimo, kuris įsigalioja pusės metų tik tai, tai nuo Liepos mėnesio, ir pats bet kurią dieną kreiptis į norimą pensijų kaupimo bendrovę, nebūtinai tą, kurią sodra atsitiktinė tvarka jam parinko, ir sudaryti pensijų kaupimo sutartį su ta pensijų kaupimo bendrovė ir tapti pensijų kaupimo dalyvių be įtraukimo. Antras variantas yra, kad gyventojas vis dėlto nusprendžia nepradėti dalyvauti kaupime ir tokiu būdu jis turėtų per sodros asmeninę gyventojo paskyrą tiesiog pateikti prašymą sodrai neįtraukti jo į kaupimą. Kai gyventojas yra informuojamas apie tai ir jisai nesima jokių veiksmų, tai reiškia, kad jis nuo Liepos mėnesio tampa pensijų kaupimo dalyviu toje pensijų kaupimo bendrovėje, kurią sodra parinko jam atsitiknė tvarka. Saulius Jermalis atskleidė, jog tokiu būdu gyventojai kaupia privačiuose pensijų fonduose. Pensijų kaupimo siūlo 5 Lietuvoje pensijų kaupimo fondai, 5 pensijų kaupimo bendrovės, jas reglamentuoja visas Lietuvos bankas, kuris nustato, kad tam, pavyzdžiui, administravimo mokestis negali būti didesnis negu tam tikra suma, tai šiuo metu nepamenu tiksliai, bet berods jau 0,5%, negali būti daugiau negu 0,5%. Ir, na, ir tie pensijų fondai iš tikrųjų, kadangi tai yra svarbi mūsų ateičiai dalis, yra tikrai labai griežtai prižiūrimi. Na, tai reiškia, kad žmonėms yra tikrai saugu investuoti. Sodros komunikacijos skyriaus vedėjas tikino, kuri senatvės pensija turėtų sudaryti apie 70% buvusių gyventojo pajamų. Sodros pensija sudaro šiai dienai apie 45% pajamų. Dėl demografinių tendencijų ta dalis gali ir sumažėti. Pensijų kaupimas gali sudaryti papildomai 10-20% būsimų gyventojų pajamų. Tai reiškia, kad dar šiek tiek, dar 10-20% tai oriai senatvėj žmogus turėtų taupyti ir kitais būdais. Tam reikia rūpintis kompleksiškai ir na, vėlgi yra geras patarimas visada nedėti visų kiaušinių į vieną pintinę, tai jeigu žinosime, kad turime pirmą pakopą, antrą pakopą ir dar kažkokias kitas asmeninės investicijas savo nuožiūrą, na, tai tikrai didesnė tikimybė, kad ta pensija senatvės bus oresnė. Šiuo metu antros pakopos pensijų kaupime dalyvauja 1,3 milijono Lietuvos gyventojų. Saulius Jermalis teigia, jog šie skaičiai rodo, kad žmonės teigiamai vertina sistemą. Kiekvienais metais po įtraukimo daugiau kaip pusė dalyvių tampa pensijų kaupimo dalyviais, na, visuomet tai būna daugiau nei pusė, ir dar nemažai gyventojų patys sudaro pensijų kaupimo sutartis. Kitas dalykas, kas tam tikra reforma, kuri pernai įvyko, tai kai jau žmogus dalyvaudamas pensijų kaupime sulauks senatvės pensijos, jam pensijų anuitetą, tą pensiją, sakykime, iš sukauptų lėšų mokės būtent sodra. Tai šią naujovę taip pat labai palankiai priėmė daugiau nei pusę šalies gyventojų. Saulius Jermalis atskleidė, jog antros pakopos pensijų kaupimo sistema tiesiogiai priklauso nuo žmogaus. Tikslas yra turėti pensiją senatvėje. Na, pensiją mes suprantame ne kaip kažkokią vienkartinę išmoką sulaukus pensinio amžiaus, bet visą senatvę, kiekvieną mėnesį gauti tam tikras išmokas. Tik tai šiuo atveju tas pensijos dydis priklauso jau nuo paties žmogaus, nuo to, ar jis dalyvauja pensijų kaupime ar ne, kiek laiko jis dalyvauja pensijų kaupime ir kiek jis pats jau asmeniškai sumokėjo tų įmokų į pensijų kaupimo fondą.
Kaupti Lietuvos gyventojus skatina ir valstybė, teigia Saulius Jarmalis. Šiuo atveju, jeigu gyventojas moka nuo savo darbo užmokesčio tam tikro dydžio įmokas, kurios šiais metais yra arba 3%, kas yra maksimalus jau tarifas, arba 2,4%, tai valstybė atitinkamai prideda ir savo dalį, tai jeigu gyventojas kaupia 3%, valstybė prideda dar 1,5% nuo vidutinio darbo užmokesčio. Na, tai reiškia, jeigu gyventojas kiekvieną mėnesį nuo savo darbo užmokesčio perveda 3% į savo pensijų fondą, tai valstybė jam kiekvieną mėnesį pridės dar 20 eurų. Antros pakopos pensijų kaupime dalyvauti nenorintys gyventojai gali atsisakyti to pateikdami sodrai prašymą iki birželio 30 dienos. Indrė Grigalevičiūtė, Marius Šogunevičius, Dzūkijos televizija.